tokie sprendimai namuose iš vis turėtų būti draudžiami. Tai nėra malonu, tai nėra gerai, net ir galvojant apie ofiso erdvės. Aišku, čia visą tai susiveda į biudžetinius dalykus, nes kartais vystytojas nesupranta svarbos arba nenori suprasti svarbos, jam tiesiog svarbiausia, kad atitiktų normas, apšvietimas yra, biudžetas neišsibūtė ir visur sudėtos panelės, bet reikia galvoti apie darbuotojų, kurios naudosis tom patalpom gerovę, tai vėlgi kaip tu jautiesi, kai tau akina ryškų lubose ir panašiai. Ne, aš manau, kad to neturėtų būti, turėtų būti galvojami geri sprendiniai, kurie yra malonus, neakina, nes, vėlgi, šviečiančios panelės plataus kampo, tai nėra geras sprendimas. Platus kampas gali būti, svarbu, kad nebūtų didžiulis šviečiantis blynas lubose. Yra projektuose gražus apšvietimo dizainas padarytas, mėgsta žmonės susidėti į vertikalų ledą, tuomet ta pati LED juosta yra lubose ir visa tai vėlgi būna gan plataus kampo ir pakankamai ryško. Kai tu turi vertikaliai šviečiančią liniją, sieną ir panašiai, tu pastovi matysi, tai tau ir akina ir tai nėra malonu. Aš esu šalininkas koncepto ir minties, kad apšvietimas turi būti nematomas.